Jėzaus meilė neturi ribų, ji kitokia negu pasaulio meilė, kuriai nesvetimas. Galios siekimas ir tuštybė, sakė popiežius Pranciškus ketvirtadienio ryto mišių homilijoje, komentuodamas šios dienos evangelijoje girdėtus Jėzaus žodžius. Kaip mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs myliu. Viešpats taip pat sako, kad tie, kas laikosi jo įsakymų, pasilieka jo meilėje ir jų džiaugsmui nieko netrūksta. Ci sono altri amori. Anche il mondo ci propone altri amori. L'amore al denaro, per esempio. L'amore alla vanità. Yra ir kitų meilių. Pasaulis mums siūlo kitokias meilės. Meilė pinigui, meilė tuštybei, didžiavimas, meilė išdidumui, galios meilė, kuri pastumia skriausti kitus vien dėl noro valdyti. Yra kitokių meilių, ir jos ne iš Jėzaus ir ne iš tėvo. Jėzus nori, kad mes pasiliktume jo meilėje, kuri yra tėvo meilė. Pagalvokime apie tas meilės, kurios mus nutolina nuo Jėzaus meilės. Yra taip pat nevienodi meilės mastai. Dalinė meilė tai netikra meilė. Viena yra gero linkėti ir visai kas kita – mylėti. E anche ci sono altre misure di amare. Amare a metà. Questo non è amare. Una cosa è volere bene e un'altra cosa è amare. Jei vykdysime visus įsakymus, kuriuos Jėzus mums paliko, mes pasiliksime Jėzaus meilėje, kuri yra tėvo meilė. Jei meilė nebūtų beribė, ji būtų drungna ir savanaudiška. Galėtume paklausti viešpatį, kodėl tu mums tai primeni. Kad jumyse būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų.